Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Lyderio dilema. Komentaras. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono Lisa Miniotaitė ir lyderio dilema. Šiandien komentaras apie nuolankumą kaip vadovo stiprybę. Darbo ar kitoje veikloje, pavyzdžiui, kulinarija, sportas, menai, galime pasiekti tam tikrą profesionalumo lygmenį, būti mėgėjų, profesionalu arba meistru. Kalbant apie vadovavimą ir lyderystę, iš ko matysime, kad vadovas mėgėjas? Darbų naštą neša pats vienas, nemoka deleguoti. Per mažai įtraukia komandai sprendimų priėmimą ir vykdymą. Susirinkimuose kalba didžiąją laiko dalį, užgoždamas komandos narius. Nepasitiki savimi arba demonstruoja per didelį pasitikėjimą savimi, kas iš esmės yra beveik tas pats. Nepasitiki komandos nariais, per mažai dalies informacija neteikia komandos nariams grįžtamojo ryšio. Įsivaizduokite, kad stebėtojo akimis žvelgiame į vadovo meistrą. Ką matome? Į akis krenta vadovo ramybė. Epicentre darbšti energinga komanda, vadovas labiau stebėtojas. Susirinkimuose kalba palyginus mažai, užduoda daugiau klausimų ir padeda komandai rasti reikalingus atsakymus. Vadovas susitelkęs į strateginius uždavinius. Akis nukreiptos į ateitį. Vadovas vertina save adekvačiai, tvirtai sėdi balne. Iš pirmo žvilgsnio atrodo viskas lyg savaime, tačiau žinome, kiek daug darbo įdėta kruopščiai atrenkant žmonės, juos ugdant, kiek mokytasi, kiek klaidų ir pamokų įvyko už šio vadovo pečių. Vienas bruožas itin svarbus ir būdingas bet kokiam meistrui. Jis nepaliauja nežinoti ir mokytis. Jei jau viską žinome, esame ekspertai, esame profesionalai, bet ne meistrai. Kadangi komentaras apie nuolankumą, paieškokime šio bruožo minėtose paveiksluose. Pirmu atveju labai daug noro įrodyti savo pačiam ir kitiems, kad galiu, kad moku, kad esu geras vadovas. Matyti, kad noras įrodyti priešingas nuolankumui. Kai nejaučiu poreikio įrodinėti, esu ramus. Žinoma, visi įrodymai pirmiausia skirti pačiam sau. Ne tiek noriu savo įrodyti, kiek patiriu vidinį spaudimą užlopyti tam tikras skyles – nepasitikėjimo savimi, baimės ar nerimo. Esu ramus tuomet, kai priimu savo silpnybės ir netobulumus. Gal ir nedžiugina jos, bet ir neskauda tiek, kad imčiausi veiksmų, siekdamas užglaistyti šį skaudulį. Suvokdamas savo trūkumus pripažįstu, kad kitas gali žinoti daugiau nei aš, kad kitas gali būti stipresnis už mane, kad galiu būti neteisus, kad esu netobulas. Tuomet leidžiu lyderiauti kitiems. Galiu būti ne tik lyderis, bet ir sekėjas. Lieka paprastas klausimas. Kuris lyderis stipresnis? Ar tas, kuris moka tik lyderiauti, ar tas, kuris gali ir sekti? Tas, kuris visuomet tik geriausias, ar tas, kuris priima save ir kitus tokiais, kokie jie yra? Kartais ir šaunesni, ir kompetentingesni, ir stipresni už mane. Tiesą sakant, tuomet nelabai ir svarbu, kas yra esnis. Ačiū, kad klausėt. Iki kito pirmadienio. Lyderio dilema. Komentaras.